Sí que šiandienos skaitysiu antrą pasaką iš negirdėto Andersono pasakų kolekcijos. Pasakos pavadinimas yra Raudoni bateliai. Nuo šiol kiekvieną trečiadienį darysiu video, kur skaitysiu skaitinius arba pasakas. Nes man patinka skaityti ir norėčiau pasidalinti istorijomis su jumis. Taigi, raudoni bateliai. Gyveno kartą maža mergailė. Ji buvo graži ir dailiai nuaugusi, bet labai neturtinga. Todėl vasarą vaikščiojo basa, o žiemą avėjo didžiulės medinės klumpes, kurios iki kraujo nutrindavo jos mažus kulnelius. Kaimo vidury gyveno seno batsiuvio žmona. Prisėdo ji kartą ir iš seno raudono audinio atraižų pasiuvo batelių porą. Ne itin dailiai jie atrodė, bet batsiuvio žmona labai stengėsi, juk bateliai buvo skirti mažai mergaitei vardu Karin. Bateliai atiteko Karinui, jos motinos laidotuvių dieną. Raudoni bateliai gedului netiko, bet kitų našlaitėlė neturėjo. Taigi apsiavė tiesiog ant basų kojų ir nulydėjo kuklų karstą. Tuo metu pro šalį važiavo didelė sena karieta. Joje sėdinti senyva ponia pažvelgė į našlaitėlę ir jos pagailusi tarė karstą leidėjusiam dvasininkui. Atiduokite tą mergaitę man, aš ją pasirūpinsiu. Karen buvo įsitikinusi, kad krito į akį poniai būtent dėl tų raudonų batelių. Tačiau senajai damai jie atrodė baisūs ir jį liepė sudeginti batelius. Mergaitė buvo tvarkingai ir švariai aprengta, mokoma skaityti ir siūti. Visi aplinkiniai stebėjusi, kokia gražutė. Net veidrodis šnabždėjo, tu ne tik graži, tu nuostabi. Sykį tą šalies dalimi kartu su dukra, princese, keliavo karalienė. Karalystės gyventojai, tarp jų ir Karen, patraukė pilies link. Priešais langą, aprengta prabangiais baltais drabužėliais, stovėjo princesė ir leido miniai save apžiūrėti. Ji nedėvėjo nei šleifo, nei auksinės karūnos. Princesė puošė tik nuostabus raudono tinio bateliai, kur kas gražesni nei tie, kuriuos batsiuvio žmona pasiuvo Karen. Niekas pasaulyje negalėjo jiems prilygti. Pagaliau atėjo laikas Karen priimti sutvirtinimo sakramentą. Jei pasiuvo keletą naujų drabužių, tetrūko naujų batelių. Geriausias miesto batsiuvys išmatavo jos pėdą savo dirbtuvėje, pilnoje didžiulių stiklo spintų su prabangiais batais ir baltomis šlepetėmis. Visi bateliai atrodė labai gražiai, bet senoji ponia prastai matė, todėl tomis grožybėmis visai nesistebėjo. Tarp gausybės porų stovėjo raudoni, lygiai tokie pat, kokius avėjo princesė. Ak, kaip šauniai jie atrodė. Batsiuvys pasakė, kad toji pora buvo pasiūta grafo dukteriai, bet bateliai jai netiko. Tikriausiai jie pasiūti iš blizgančios odos, nusistebėjo senoji ponia, jie taip spindi. Taip, iš tiesų jie net švyti, pasigėrėjo bateliais Karen. Bateliai jai puikiai tiko, tad senoji ponia juos nupirko. Ji net nepastebėjo, kad bateliai raudoni. Taip nebūtų leidusi Karen eiti su jais į bažnyčią. Visi bažnyčioje susirinkusi sužiūro į raudonus batelius. Karen atrodė, kad nesenovinės skulptūros kietomis apykaklėmis ir ilgomis mantijomis stovinčios pasieniais nuo bažnyčios durų lyg pat altoriaus žvilgčiai jos batelius. Tik apie tai Karen ir tegalėjo galvoti,
kai pastorius uždėjo ranką jai ant galvos ir prašneko apie šventąjį krikštą, apie pasižadėjimą Dievui, kad nuo šiol esanti tikra krikščionė. Iškilmingai sugaudė vargonai ir švelnus vaikiški balsai susiliejo su choro vedlio balsu. Tačiau Karen galvojo tik apie savo raudonus batelius. Ta pačia popietė senoji ponė sužinojo, kad Karen avėjo bažnyčio raudonais bateliais. Globėja tai baisiai sukrėtė. Ji barė mažąją pošeivą, sakydama, kad taip nedėra ir kad nuo šiol mergaitė įsinti į bažnyčią, tik avėdami senais juodais batais. Kitą sekmadienį Karen vėl turėjo dalyvauti mišiose. Ji žvilgtelėjo į senuosius juodus batus, paskui raudonus, dar sykį raudonus ir vėl apsivėgiais. Skaiščiai šviečiant saulei, Karen ir jos globėja nužingsniavo dulkėtų takeliu, vedančiu per kukurūzų lauką. Prie bažnyčios durų pasirėmęs ramentą stovėjo senas luošas kareivis. Jo veidas buvo apžėlęs neįprasta ilga barzda, tik ji buvo nežila, bet ruda. Jis pakarpiai nusilenkė senai poniai ir paklausė, ar gali nuvalyti jai batus. Šiai sutikus ir Karen atstatė savo mažą kojelę. Kokie puikūs šokių bateliai, nusistebėjo kareivis. Tvirtai laikykite ant kojų, kai šoksite, pusbalsiu tarstelėjo jis, kreipdamasis į batelius ir brūkštelėjo ranką per padus. Senoji ponė davė jam kelis katikus ir kartu su savo globotinė įžengė į bažnyčią. Ir vėl visi susirinkusiai išvilkščio į raudonus batelius ir senosios skulptūros puksojo juos. Karen priklopė prie šaltorių ir pastorius pakėlė auksinę taurę jai prie burnos, tačiau ji tą galvojo apie savo raudonus batelius. Vieną akimirką mergaitė pasirodė, tarsi jie plaukėtų toje aukso taurėje. Ji net pamiršo sugedėti psalmę ir sukalbėti Tėvę mūsų. Mišioms pasibaigus visi skirstėsi iš bažnyčios ir senoji ponė įlipo į karietą. Bet vos tik Karen kirstelėjo koją lipti, senas kareivis tarė jai pavymui. Kokie puikūs šokių bateliai, mano mieloji. Po šių žodžių mergaitė tiesiog negalėjo susilaikyti nepašokus poros žingsnių. Vos tik pradėjo, kojos jau nebeklausė, toliau šoko pačios. Karen ėmė šokti aplink bažnyčią ir niekaip negalėjo sustoti. Vežikui teko bėgti ją iš paskos ir sulaikyti. Jis įkėlė mergaitį į karietą, tačiau jos kojos vis dar pašėlusiai šoko, net įspyrė senai poniai. Galiausiai vežikas ir senoji ponė nuavė Karen raudonus batelius ir kojos sustojo. Namie batai buvo padėti į spintą, tačiau Karen negalėjo nuo jų atsitraukti. Senoji ponė pasilikojo ir aplinkiniai kalbėjo, kad ji jau nebepakils iš lovos. Dabar ligonė reikėjo slaugyti ir nuolat būti greta jos. Žinoma, tai buvo mažosios globotinės ir niekino kito pareiga. Bet mieste vyko didelė puota ir Karen buvo pakviesta. Išvilgtelio į raudonus batelius ir pamaniusi savo, kad tai jokia nuodėmė, apsivėjais ir vėjos atėjusi į puotą leidusi šokti. Tačiau, kai Karen norėjo suktis dešinėn, batelėje nešė kairėn. O panorėjo šokti salės viduryje, batelėje ėmė nešti ją atgal, žemyn laiptais į gatvę. Galiausiai gatvėje iki pat miesto vartų. Ji vis šoko ir šoko, kol atsidūrė už miesto, gūdžiame tamsiame miške. Staiga kažkas subolavo miško tankmėje. Karen pamanė, kad tai mėnulis. Bet tai buvo veidas, senasis rudabarzdis kareivis sėdėjo tarp medžių ir linguodamas galvą vis kartojo. Kokie puikūs šokių bateliai, mano mieloji. Karen buvo siaubingai išsigandus ir norėjo nusiauti batelius. Bet jie tvirtai laikėsi. Jie net nusiplėšė kojines, tačiau batai tiesiog aukte priaugo prie kojų. Karen troško sustoti, tačiau vis šoko ir šoko per lauką, per pievą, lietui lygiant ir saulį šviečiant dieną ir naktį. Baisiausia buvo naktį, patelė ją nešė net į šventoriaus kapinaitas. Bet mirusieji nešoko, jie turėjo ką veikti ir be šokių. Visai pailsusi Karen norėjo prisėsti ant elgetos kapo, kur augo kartusis pelynas.
tačiau jai nepavyko. Niekur ji neturėjo nei ramybės, nei poliso. Šokdama pro atvežus, bažnyčios duris jį pamatė angelą, vilkinti ilgą baltą apdarą, sparnais nuo pečių lygi pat žemės. Jo veidas buvo rūstus ir liūdnas, o rankoje jis laikė platų spindintį kardą. Tu šoksi, tarė angelas, šoksi su savo raudonais bateliais, kol išbalsi ir sušalsi, kol susiraukšlės tavo oda ir pavirsi skeletu. Tu šoksi prie kiekvienų durų, kur tik gyvena išdidus ir nedori vaikai. Šoksi ir belsi į duris, kad vos tave išgirti, jie drebėtų iš baimės. Tu šoksi ir šoksi. Pasigailėkit, suriko Karen. Tačiau angelo atsakymo jai nebeišgirdo, nes bateliai jau nešė pro vartelius į tyrlaukį, per kelius ir vieškelius, o ji vis šoko ir šoko. Vieną rytą ji šoko ties gerai pažįstomomis durimis. Iš vidaus sklido kesmė, gėlėmis uždengtas karstas buvo nešamas laukan. Tada Karen suprato, kad tai yra visų palikta ir Dievo siųsto angelo prakeikta. Iššoko net ir tamsią naktį, bateliai nešė šokėję per spikliuotus dagius ir kelmynus. Kol iki krauju subraižyta šokdama per viržių dykrą, ji priartėjo prie mažos vienišos trobelės. Karen tikrai žinojo, kad čia gyvena jos budelis. Ji pabeldė pirštais į langą ir tarė. Išeik, išeik, negaliu eiti vidun, turiu šokti. Tada budelis atsakė, tu neįsivaizduoji, kas esu, aš nukertu nedorelėmis galvą. Štai ir dabar mano kirvis virpčia iš nekantrumo. Nenukirs man galvos, maldavo Karen, kitaip negalėsiu atgailauti už savo nuodėmes. Štai imk ir imk man pėdas sykiu su tais raudonais batais. Tada Karen išpažino visą savo nuodėmes ir budelis nukirto jai kartu su ru. Jei pėdas kartu su raudonais bateliais, o šie su nukirstomis pėdomis nušoliavo laukais tolyn į gūdžią girę. Butelis išdrožė mergaitį į medinės pėdas, padirbo ramentus ir išmokė ją psalmės, kurie gėda visi nusidėjėliai. Karen pabučiavo ranką, pakėlusi kirvį ir nušlubavo per vyžių dykrą. Jau pakankamai iškentėjau dėl tų nelemtų raudonų batelių, tarė su Karen. Einu į bažnyčią žmonė pasirodyti ir pasuku bažnyčios durų link. Tačiau pamačius ten šokančius raudonus batelius, jį baisiai išsigando ir spruko šalin. Visą savaitę Karen sielvartavo ir liejo karčias ašaras. Bet kai vėl atėjo sekmadienis, jį tarė savo. Dabar aš jau tikrai pakankamai iškentėjau ir stengiuosi, kuo aš prastesnė už tos pasipūtelius sėdinčios bažnyčioje. Taip tarusi, jį drąsiai įžengė bažnyčios link. Tačiau ne šventorius, nei žengus prieš į save išvydo šokančius raudonus batelius. Nusigandus pasitraukė šalin ir nuo širdžiai atgailavo už savo nuodėmes. Tada Karen nuėjo į pastorių namus ir maldavo priimti ją tarnauti. Ji tikino būsinti darbšti, dirbsinti visus darbus ir neprašysinti atlyginimo, kad tik turėtų stogą virš galvos ir galėtų gyventi su gerai žmonėmis. Pastoriaus žmona jos pasigailėjo ir priėmė tarnauti. Karen buvo darbšti ir maloni visiems namiškiams. Vakarais jį tyliai sėdėdavo ir klausydavosi, kai pastorius garsiai skaito Bibliją. Pastoriaus vaikai ją pamilo, bet kai jie tik imdavo kalbėti apie puošnius drabužius, prabangą ir grožį, Karen tik purtydavo galvą. Kitą sekmadienį visa pastorių šeimyną išsirengė į bažnyčią ir paklausė Karen, ar jie norėsinti eiti. Tačiau jie tik liūdnai žvilgtelėjo į savo ramentus ir nubraukė ašarą. Visiems išėjusi į bažnyčią klausytis Dievo žodžio, Karen likusi viena, užsidarė savo mažame kambarelyje, kuriame tilpo tik lova ir kėdė. Sėdėdama jį pamaldžiai skaitė psalmes, vėjas nuo bažnyčios pusės neatnešė vargonų gaudėsi ir Karen pakėlė savo šarotą veidą maldaudama. Viešpatie padėk man. Skaiščiai nušvito saulė ir tiesiai prieš save besimeldžiančio išvydo angelą baltų apdarų. Tai buvo tas pats angelas, kurį jie matė tą naktį prie bažnyčios durų. Šiuo kart vietoj aštraus kardo jis turėjo nuostabę žalią šaką, kupiną rožių žiedų. Jis palietė rožių šaką, kambarėlių sėdas ir šios prasiskylė. Karen pamatė gaudžiančius vargonus, senus pastorius, jų žmonas ir parapijos tikinčiųjus,
sėdinčius ant bažnyčios suolų ir gėdančius psalmės iš savo giesmynų. Atrodė, tarytum bažnyčia buvo persikėlus į mažą karantą kambarėlį, ar kambarėlis persikėlis į bažnyčią. Jis sėdėjo greta kitų pastoriaus namiškių ir giesmiai pasibaigus visi sužiūrų į Karen, linktelio ją ir tarė. Gerai, kad sugrįžai pas mus, Karen. Viešpats pasigailėjo mane, sušnipždėjo jį. Gaudė vargonai, švelniai ir džiugiai dėjo vaikų choro balsai. Apšviesdamas solą, ant kurio Karen sėdėjo, pro langą svirpėsi skaidri ir šilta saulės šviesa, skleisdama taiką ir ramybę. Mergaitės širdis prisipildė tokios didelės palaimos, jog neatlaikė ir plyšo. Jų siela saulės spinduliais pakilo tiesiai į dangų ir niekas nepasiteiravo, kurgi tie raudoni bateliai. 1845 metai.